А ты будь на пасхат. Mama nežinojo, kur esu. Nepilnametis dar buvo. Tai paskambino mamai. Mama iš aukščiausiai taryboje. Sako, tuoj dėdė atvažiuoja, tai paims. Parveš namo. Ne, sako, aš čia liksiu. Kai tik pirmą filmą pamačiau per video apie Briuselį, tai taip viskas. Jau. Tuo momentu aš jau supratau, kad nieko kito gyvenime turbūt ir nesieksiu, tai būt nors kiek panašus į tą Rusiją ir panaudotos nors kažkokius ten fantazinius veiksmus. 18 metų. Pas visus stogai nuplėšti ant to, kad kiekvienas ten jau nori būti, žinai, supermenų karatistų, ten, žinai, kuom tik tai nori kareivių, ten super, žinai, ten bilenkuom rambo, ten nežinau kuom, ne? Plius dar visi žino, kad jie yra, vat, kažkokiam tai tenai, tipo, būry, kuris, vat, yra užslaptintas, jis tubų nepasiruošęs viskam, viskas arba nieko. Tai hormonų audras plius dar vien to, žinai. Aš žiūrėjau, pas ką akis dega. Kas nori, nu negaliu pasakyti, kad pasiryžė atmirti. Bet man tie būtų tikė. Mums buvo pasakyti, kad yra poreikiai suformuoti specpadalinį specialiom operacijom atlikti. Mums vadino prano žvėrinį. Voras, arklys, banginis, šaltukas, krabas. Nelabai kas nežino gaudas, apie ką kalbam. Nu gerai sužinos apie mano praeitį, apie tai, ko aš nesakiau niekada.